Treneri, kokios būtų pirmos mintys apie rungtynes? 96 taškai išvyko yra per daug. Nežinau, ką mes turim padaryti, kad išlošti, kai prasileidžiam 96 taškus. Nesam tokio lygio komanda, nesam tokio lygio aplamai sistema, kad taip galima žaisti. Ir tas buvo akcentuota prieš rungtynes, per pertrauką, tarp pertraukų, per timeoutus ir nesugebėjom. Kažkur tikrai Panathinaikosas sužaidė labai geras rungtynes puolime ir reikia nukelti prieš juos kepurę, bet mes negalim išlošti su tokiais skaičiais. Namie pralaimėjo vienu tašku, čia dviem, kokybę, kurių rungtynių labiau būtumėt patenkinti? Jeigu mes šnekam, tai dar gynyboje galbūt geriau kažkiek tai buvo Kaune. Nežinau, puolimas buvo tragiškas, mes kaip tik buvom toje atkarpoje, kaip mes nieko nepataikom. Tai aš manau, kad šiandien kai kuriais net momentais komanda žiūrėjosi puolime fantastiškai, tikrai kamuolys jodėjo ir mes supratom, bet nepilnai supratom. Ir žinote, nu sakau, vėlgi mes sugrįžtam prie to pačio, taip, mes organizacija, kuri verčia tuos jaunus vaikučius aplošti Madridus išvykoje, aplošti Panathinaikose išvykoje, kur tikrai yra sunku. Bet mes šitų stilių galbūt aplošim, bet mes neaplošim, kaip sakė, mes neturėsim to gero procento pergalių pralaimėjimų šitoje situacijoje. Ir vėlgi, mes kalbam apie vieną tašką Kaune, mes kalbam apie du taškus Atėnuose, nu, bet čia yra aibė nepadarytų detalių, baudų ir taip toliau. Mes vėl sugrįžtam prie to pačio, kad mūsų geriausias žaidėjas šiandien yra vėl žmogus, kuris visas rungtynės yra, kaip sakant, turi problemą su baudom. Nes jis supranta, ką reiškia būti Žalgirio dalim ir kiekvieną savaitę, kaip iš tavęs reikalauja, perlipti per save. A ne? Nu, tai vėl ir čia, ir kitur jisai vėl ir naudingiausias, ir sugrįžta, ir turi antrą pusę, aš aišku apie Voką pašneku. Bet nu, kiti kažkur pasisaugo, pagalvoja, gal nenorėdami, nu, bet dar vat, kiek jau rungtynių pralošta, vienu, dviem taškais, o čia yra absoliučios detalės. Ir tos detalės, aišku, nu, mums sunku jas įsisavinti, būnant labai jauniems. Tų detalių įsisavinimo progreso procese, kokiam taškai yra Žalgiris? Galvočiau, kad lėčiau negu visais mano metais Žalgiryje. Galvoju lėčiau. Kažkas, aišku, yra, žmonės tikrai tobulėja ir, sakau, tas pats Žalgirio žaidimas dabar su tiek problemų ir su viskuo tikrai gražiau žiūrisi. Pastaruoju metu ir jum mes, na, aišku, gražiau žiūrisi, nes mes pataikom. Tai su tuo pataikymu jau belekas žiūrisi žymiai gražiau. Bet, nu, taškas ten, taškas ten, taškas du, ten trys, ten du. Nu. Žiauru, iški, kažkiek tai. Kur ta gynybos progo antram kilny galbūt? Atrodo, pirmam dar buvo ten tų klaidelių padaryta, bet dar, atrodo, laikėte iniciatyvą savo pusėje. Kas nutiko? Kai kuriuose dalykuose jie tikrai gerai žaidė. Nenorėjom užlipti ant to pačio grėblio kaip Kaune. Bandėm išimti Kalatį. Tikrai sužaidė geras rungtynės. Sakysim, prie besikitančių situacijų iš visų pusių dar penkiais kamuoliais pralošti. Man nepatiko, kad mes nepaėmėm 4-5 kamuolių, kur atrodo, kad jau yra tavo rankose ir kažko mes juos nepaimam. Bet vėlgi čia tas mūsų, nu, jau, taip, kaip sakant, ta jaunatvė kaip tas. Mes dar vis dėlto esam jauni ir, sakau, nu, žiūrime gražiau, kažkiek tai progresuojam, bet dėl detalių vykdymo aš manau, kad mes lėčiausiai progresuojam per šitus visus metus. Iš kitos pusės yra logiška, nes labai jau daug naujų žaidėjų. Šiuose rungtynėse Žalgiris mažiausiai puolime atkovotų kamuolių sugriebė. Ar toks buvo sumanymas, kad stabdyti Panathinaikos greitas atakas, ar tiesiog priekinė linija? Ne, nu, irgi tas buvo akcentuota, kad kai kuriuose situacijose jie, aišku, turėjo papajanį. Ir šiaip sakau, dabar kaip jau šnekėjom vakar prieš rungtynės, kad jie labai akcentuoja tą visą dalyką dėl atkovotų kamuolių, žaidžia didesnių penketų ir mes papajanį bandėm ištraukti, tas labai gerai sekėsi. Jeigu paimtume pirmą kėlinį, jis labai greitai buvo pasodintas ir taip toliau, bet paskui vis tiek reikia įbėgti dėl to, ko atšokusių kamuolių ir bandyti kovoti, kaip sakant, iš išorės. Nu, sakau, vėlgi detalės nulėmė viską, žiūrinti statistiką ir
Dėja, mes vieną ar dviem tom detalėm praleidom daugiau ir taip gavosi. Žaidėjom pasakiau, kad tikrai momentai, sakau, kaip ir jums sakau, žiūrimės tikrai labai labai neblogai, bet čia dar šitam klube reikalaujama aplošti ir Madridą išvyko ir Panathinaikos išvyko. Lukas pirmąją pusę 12 taškų sumetė, paskui startavo trečiam kėlinį, bet labai staigiai išimė, jisai buvo išjungtas antroje pusė daugiau. Aš manau, kad skaičiai kartais būna apgaulingi, manau, kad Lukas žaidė solidžiau tą. Dabar jisai yra tokios geros formos, kad jam ko gero prieš tokius žmonės, sakysim, kaip prieš jį buvo statoma, pavyzdžiui, Fridetą ir Papajani, tai Lukas tokioje geroje formoje yra, kad jam nelabai sunku prieš juos primesti taškų, bet jeigu šnekam apie kitus dalykus, jisai šiandien netaip gerai žaidė ir mes tą turim pripažinti, sakau, vėlgi mes taip pat turim pripažinti, kad jam tai ko gero yra pirmas įkis sugrįžti į užsienį savo komandą, jis nelabai gerai žaidė ir sugrįžęs į Kauną prie Žalgirį, taip kad, nu, sakau, yra jauni, gyveni, mokaisi, nu, bet šiaip tai, žinote, tikrai aš esu daug tų rungtynių žaidęs ir tai yra nelengva ir ko gero net iš Luko gavom daugiau negu tikėjomės, nes tai vis dėlto emocinės jam rungtynės labai. Kaip iš šitą areną sekėsi sugrįžti lydiai su Riversu? Manau, kad kaip ir visai komandai, labai gerai polime prastai gynybų. Pirma dvigubą savaitę išvykoje kažką naujo apie komandą, sužinojate iš tų dviejų patirčių? Ne, jau 5 mėnesius, jeigu aš jau nesužinau apie jos per 5 mėnesius, jau ko gero nieko naujo nesužinos. Sakau, vėlgi, tas jaunatviškumas žiauriai patenkintas atsinešimų ir tą tokių norų, bet, nu, geriau kartais bėgti mažiau, bet anksčiau pradėti bėgti. Kaip minėjote, Panathinaikos turi daug ginklų, kartais reikia rinktis tiesiog, kai kur sutelkti dėmesį, ar Dešonas Tomas užvurta? Nebuvo. Ir manau, kad iš tikrųjų tai Nadžilas labai gerai tvarkėsi su jo pirminėse situacijose, labai daug kur iš pagalbų sumetė. Ar tai buvo kažkurie tai taškai buvo po atkovoto kamulio, paskui tokiam pusiau greitam polime. Vėlgi tai atrodė, kad Nadžilas tvarkosi labai gerai, paskui žiūri, jo skaičiai yra gerai. Bet Panathinaikos skaičiai visus metus polime yra vieni geriausi Eurolygoje. Tai tikrai nuostabiai puolanti komanda ir sakau. Tuk tuk. Kas čia? Tu žinai, kas čia.